Skin su raudona roža. Sveiki, mėlyje sodininkai. Kaip ir kiekvieną šeštadienį, taip ir šį sveikinuosiu su jumis, kad priminčiau svarbiausius šios dienos ir artėjančios savaitės darbus. Šis savaitgalis Šaulio nederlingo ir sauso ženklo dienos. Jos puikiai tinka medžių genėjimui. Tik prie stverdami sodo žirkles, atsiverskite mūsų sodo vadovą 4 pavasariai. Diena tinka ir sėjai, bet atminkite, kad geras derlius tik iš kokybiškų sėklų. Kol mėnulis šaulyje, neravėkite, nes piktžolės labai greitai grįš. Taip pat nesiekite salotų, nes bus vieni kotai. Artėjančios savaitės pradžia ožiaragio ženkle. Tai santūriai derlingas metas. Viską, ką pasėsite, turės stiprią šaknis ir tvirtą stiebą. Rekomenduoju pasirūpinti daugiamečiais augalais. Vieni jų – čierai ir krokai. Jau pražydo. Kaip prižiūrėti svoguninius augalus mūsų komandos parengtame pavasario sodo darbų vadove 4 pavasariai. Smagaus gamtos pabudimo. Skinsiu raudoną rožę.